Sveiki, mėly mano klausytojai. Lietuviški eilėraščiai. Vytauto Mačernio eilės. Prie lango parimus nubodo, žiūrėt amžinai paniūrusi dangų. Kai debesis plauko pajuodę virš sodo, į rūkanos tolumas dengia, lyg kaulų drėgmėsi sunkus, numirėlio pirštai širdies prisiliečia. O mintys, kaip nuodėmės sunkios, vis renkasi knibždančiais spiečiais. Tokiom valandom išsilgsti kitos savo tėvynės, šalies ten, kur Bachas linksmai geria vyną, regi Botičelio pavasarį soduose. Ten saulė, po medžiais mergaitė žiedais apsikaišę ir žvilgsniais ilgais, lyg nuo meilės pakvaišę, kaip ilgesio fėjos mums rodosi. Diena pilka ir šalta, nejaukia, jie vėliavo rudens baruose, dega ugnys sukurtos palaukiai, skraido varnos tirštai pažeme, rodos mintį neryškia dūmoja, apsiblausia ir tylūs miškai, ir šviluoja rusvio gienojai, kelia galvas pliki stagarai. Aš einu, bet nelinksmas savin įsitraukęs, per ugienas, daržus ir palaukęs, pilnas sopulio didžio, sunkios nežinios. Negalėdam savęs nuraminti, kartodams nublukusią mintį, ar svarbu, kokios mintys tave nukamuos. Pirmą kartą sutikau ją vieną, grįžtančią per parką takeliu. Sužibėjo lyg dvi ugnys pro blakstienas, akys klausiančios, kas tu? Bet nei vieno žodžio nepratarę, išgyvenom visą vasarą kartu. Susitikę žvilgsniai vienas kitą barė, už puikumą, iš didžių širdžių, išsiskyrėm, nei mažiausių ženklų neparodė, savo ilgesio ir degančios kančios, o reikėjo tar tik vieną žodį, bet nebesugrįžti šiandien atgalios. Ji veltui kasnakt pabunda mano vardą šaukdama, aš tuščiai jos grįžtant laukiu, kasdieną. Ruduo, jau ilgesio gėlė, auksiniais lapų tonai švyti, kaip paskutinis vasaros sudie, prieš atsisveikinimą didį. O melsvuma dangaus švelni, liūdna kaip dieviškasis niekas, neradusioj kažko širdį, kaip atminimas lieka. Dabar kiekvienas daiktas nurodo begalinį, kūrybos metas baigtas, lengviau pulsuoja jau visi šaltiniai, tik žydi ilgesio gėlė ir vėjas dvelkia, kvepiančių sudie. Pasipuošę lapais ąžuolų draugai, švęskit rudeninę šventę. Jei gyvenimas trumpas, tai linksmai reikia jis gyventi. Jei šešėliai rudeniop ilgėja ir džiaugsmai praeina, apie saulę, vasarą ir vėją, tebūnie gražiausios dainos. Tik akimirkos suteikia laimės amžinybę, jos kaip gėlės vysta veikiai. Džiaugsmo dievišką saldybę paragauja vien tik tas, kas išmoksta momentą suprast. Rudens užkopęs kalną, tu susimastęs ir tylus, varpų garsai miegustai švelnus, klajoja po laukus. Viršūnė ta, kurios pasiekiai, matuojasi vienatvės valandom, tau svetimi veiksmai ir siekiai, nugrimzdusiam nirvanos tuštumon. Bet tu žinai, šventa judėjimo ugnis, sutirpdžius lytį seną, naujam pavasarį atgis ir jau dabar gyvena, kaip seną turinį sprogdinanti želmuo. Ak, koks mieguistas saulėtas ruduo. Vidurnaktį dažnai aš pabundu, kada keistai visos namuos tylu. Ir aš nebežinau, kas daro su manim, bet man kaskart sunkiau tokiom naktim. Išspręs gyvybės ir mirties lygtis, su begalė nežinomųjų, veltui aš laukiu. Niekas man nepasakys, atėjęs iš erdvių giliųjų, kodėl kas nors yra,
kodėl aš pats esu didžiausia paslaptis visatos slėpinių. Mylimosios aukštumos lapuočių miškas antikinio vakaro fone ir rudens spalvų žaisme išryškęs, man atrodo kaip šventa giria. Ten viršūnių monotoniško ošimo apsvaigintos grakščios stirnos šoka aikštėse ir upelio, kurs bedugnėn krinta. Vandenį stebėdamas save groja panas amžinai naujas melodijas, o poetai, nuošalumo ir miškų draugai, ima įsiklausę pamėgdžioti jas. Ir jų lyrinė dainelė neretai ugnimi paverčia kraują ir svaigina, kaip į žemės sulčių spaustas saulės vynas. Visa tai, kas šiandieną tave ar kankina, ar džiugina, laikas. Nusineš ir pridengs nežinia, kaip voratinkliai draikus. Apipins tavo širdį dažnai ilgesingos ir geliančios mintys, bet praeis jos ir metų kalnai nebeleis jų atgal sugrąžinti. Laikas bėgdamas veidą išrašo raukšlėmis naujomis. Išgyvenimai lašas po lašo, ardo sielos trapesis lytis ir vėl kuria naujas. Bet sakyk, prie kurios tavo amžinas aš apsistos. O amžinasis nuodėmių šaltinį, poetų įkvėpimui grožį tyras, prisilietimais lūpų purpurinių, gaivinki sielos degančiosius tyrus. Tvirtai ranka švelniai apkabinus, suteik paunksmę mano miegui gaivę ir supk lengvais bangavimais krūtinės virš meilės marių šviesų sapno laivą. Jį nešk tolin, alsavimų kvapiu, įtempus džiaugsmo dieviško bures, nerūpestingų valandų keliu, kol mano vargas inkarą išmes, užsimiršimo uoste prie krantų, kur tęsia sodai vaisių uždraustų. Mergaitė mylimo glėby apsvaigus, poetas laurų lapais vainikuotas, valdovas pergalę kovas užbaigęs ir šeimininkas iškilmingos puotos. Visi pasiekia laimės apogėjų, išvysta momentų atvertą dangų ir per kraštus jų džiaugsmas išsiliejęs pavirsta į žaizdų aliejų brangų. Žmogus praeina ilgą tamsų kelią, likimo užmirštą šešėlį laukime, bet štai staiga į tamsą žaibas kelia ir nušviečia didžia gyvenimo šviesa, slaptus kentėjimus ir kelią vingų atvedus sostan kalnų didingų. Savo sielą, alkaną kaip žvėrį, maitinu geriausiais žemės vaisiais, mokslu ir menu, tegu jį gėris, spalvomis ir tonais įkveptaisiais, leidžiu ją ištvirkti ir atgailoti, užsivilkus aštrią šutinę, bet aš negaliu nieko pasotint tos panteros, alkanos laukinės, kūno narvę į nervingai vaikšto, amžinybė savo kaip grobio geisdama, ilgi saulės nužertųjų aikščių, kur galėtų nemirtinga ir laisva meilė šokė sukti su dievais kartu, trypiant žiedus anemonų geltonų. Mes nežinome kam, bet gyventi, kurti ir juoktis pasaulį puiku, nes ir tai, ką mes esame iškentę, vienąsyk prasiveržia džiaugsmu. Mes nežinom kodėl, bet darbuotis per 6 įtempimo dienas tenka mums. Ir tada vainikuoti galim švęsti šventes prabanges. Mes nežinome kaip, kuo būdu, bet vien ieškantį glosto švelniai. Po gilių abejonės naktų, purpuriniai tiesos spinduliai ir pro ašarų tyrus lašus šviečia aukštas ramybės dangus. Vėl rudenį, kai dienojus saulė, šalto aukso spinduliais erdves nubarsto, rodosi dangus šio mirštančio pasaulio, panašus į mėlyną stiklinį karstą. Niekur nesustojęs, žvilgsnis ilgesingas, skrodžia tuštumos beribę okeaną. Vasaros linksmi dievai seniai jau dingo,
Jie apmirę Hado šalyje gyvena. Bet poetas ciklo paslaptį skaitęs regi gracijos sulėtintai šokį mirštančiai gamtoj, kada jis pati dievaitė įkvėpimo apsvaiginta jį išmokė po sustingusių ir statiškų paveikslų įžiūrėti ritmą, kuriantį ir veikslų. Pažinimo troškulį kenčias, nežinojimo Saharos vidury, gražo verkdamas rankas, šviesią naktį kaulai kažkieno balti blizga. Abejonės, šakalai išalkę, pasirengę pult aplinkui susitelkę. Jos aštriais dejonių dantimis, jau pavargusią ir liūdną sielą, apipuolė plėšys ir draskys, ją kankins per visą naktį mielą. Proto mėnuo šviečia, bet tamsa į širdį renkas. Netikėjimas ją graužia, meldžiasi žmogus, prašo atitolint taurę, jo iškeltos rankos į tiesos pavydų Dievą niekad nenudžius. Aš esu karalius, man palinksminti mergaitės nuogos rūmose baletą šoka. Mano vyno ir nuo muzikos veidai įkaitę, mano lūpas nesulaiko juoko, tos auksinės liepsnos, šokančiųjų kūnai švelnus, stiklo grindyse sumirgę bėga, kaip šešėliai debesų pavasarį per kalnus ir viršūnės amžinojo sniego. Iš visų mergaičių mano išrinktoji, šokiui pasibaigus prieš mane sustoja, lyg paminklas, marmure iškaltas, spinduliuojančių laimingų veidų ir kaip kūdikis nekaltas, susigėdus ir akis nuleidus. Vakarų sutemas, mėlynai pilkos, kužda ateisinti greitai naktis. Jos kaip lengvųjų draperijų šilkas, glosto pavargusias mano akis, dega ugnis židiny, besvajojant, kartais nušvinta mintis nerami ir degdama, kaip angližai žaruoja, pasivaidena veidai pamiršti, bet pamažu vis gilyn ir gilyn, mėlyno sapno svajingon šalin, grimsta per dieną išvargus dvasia, ten, kur tamsybė gaivi viešpatauja, vėliai būties pradmenų, pašvesta gimsi ateinančiam rytui iš naujo. Kaip alchemikas viduramžių metu, nuo pasaulio užsidaręs savyje, ieškau amžinos jaunystės paslapčių ir gyvybės eliksyro būtyje. Kai gyvenimo saulėleidžio raudoni, spinduliai kaip liūdnos mintys įsidraiko, vakaro dangui visų slapta svajonė, kaip atgal grąžinti bėgantą į laiką. Jei surasčiau paslaptį, ateitų minios. Darbo dienos man ne 6, bet 7, sumokėtų man daugiau, nei gydytojui moka. Imtų garbinti mane, kaip stabą pagaliau, bet gyventų amžinai, tada visi apuokai. Taip gyvybės paslaptį šį kartą suradau. Ateik naktie ir būki mano mylima, ateik pečius apskleidus tamsiais plaukais, palikę 1-2 pasaulyje, tada žavingomis svajonėmis galėsim žaist. Pasiekdamas tavo širdies plakimą lėtą, aš savo liūdesį neramų surimuosiu ir skęsdamas gelmėj tavų akių žvaigždėtų skaitysiu knygą ateities nežinomosios ir tavo mistinių grožių apsvaigęs, klausydamas erdvių simfoninės lopšinės, užmigsiu lyg ant sužieduotinės krūtinės. Ateik naktie ir būki mano mylima, ateik lengvų žingsnių ritminga eisena, slaptų vestuvių guolin, džiaugsmą nešdama. Aš vaiduoklis, vienišas ir senas, gyvenu didžiulės girios tankumynė, miško dvasios su manim kartu gyvena, kaip tarnaitės mano rūmų antikinių. Naktimis, užgaudamas pušų viršūnės, groja vėjas liūdną rudeninį valsą, miško dvasios, lyg tos dukros palaidūnės, lyg vidurnakčio prašoka nenualsė. Samanų kilimais ošančių kolonų saliai vaikštau kaip vaiduoklis,
kurs nurimti negali. Mano plačios akys žydi, kaip ugnies žiedai. Mano mintys, bitės, audroje sulytos, supasi akių žieduos, dusgendamos švelniai apie saulėtus, šiltus gegužės rytus. Mano siela šiandien sunkiai serga, degdama vienatvės liūdesio karščiau. Aš nemoku jai palengvinti vargo. Ką ji kliedi, aš suprasti negaliu. Aš sekiau jai pasakas gražiausias, sugalvojau malonumų daug naujų, o jo sakys nežinia ko klausė, tokios liūdnos, net pažvelgti jas baugu. Ir pabūgęs, jog pamišusi kada, nesuplėšytų į skutelius mane, kai ištroškus atsigert paprašė, padaviau į taurę žudančių nuodų, bet išsiurbus paskutinį lašą, jis sušuko, trokštų, duokis stipresnių. Nežinau, kodėl dievai tave sukūrė tokį didelį, nenatūralų visiškai, tau įeit visų namų per žemos duris, o gyventi per ankšti jų kambariai. Tavo ūgis legendarinio giganto keturkampė ir gramozdiška galva. Tavo žodžių žmonės niekad nesupranta ir todėl palieka vienišą tave. Nors turi tu širdį vaikišką ir prastą, nors tu nori žaist, mylėti ir neapkęsti, neturi žaidimui sau lygių draugų. Štai kodėl vienatvėj gęsta visos dienos. Aš likimą tavo puikiai suprantu. Kas didėja nuolatos, tas tampa vienas. Viduramžių askezė paminta po kojų. Aš antžmogis dievų nebijantis titanas. Pažvelkite, kokia baisia jėga pulsuoja, pasakiškai gražus ir lieknas kūnas mano. Aš savo jėgomis ir laimę įtikėjęs, likimo kovoje nebūsiu nugalėtas. Bus paverti dangus ir vandenys platieji, jei žemė man kada per maža liktų vietos. Aš savo žvilgsnių egzaltuotų įsakmių, herojiškai žmogų ateity regiu. Jis laisvas, išdidus, viršum pasaulio stovi. Ir nenumaldomos kūrybos pavergtoji gamta, kaip jo nemirštančios garbės šventovė, ji vieną garbina, suklupusi prie kojų. Aš prisimenu, buvai paika mergaitė, bet turėjai gražų linksmą veidą. Ir už tai pamokslų niekas tau neskaitė, išdykavimus visi atleido, kai tu žaisdavai mane apsikabinus, mano lūpose atgydavo vėl mitai, atnešti iš tolimos gimtinės ir pilni šiaurietiškojo kolorito. Tu pamėgus mano pasakas keistas, pamilai mane ir per dienų dienas sekdavai paskui, kai aš, pasilgęs šiaurės, kopdavau viršūnėn rioksančių kalvų ir dažnai stovėdamas prieš vėją šiaurų žvelgdavau akiratį, ieškodamas namų. Einu, bet nežinau, į kur nueisiu, ir gyvenu, bet palaidai ir be prasmės, ragaudamas gyvenimą kaip vaisių ir vėl jį nešdamas kaip naštą ant peties. Aš klausiau kunigų ir filosofų, atsakė jie, išdėstė viską išsamei, bet man širdis ir šiandien lygiai sopa. Kodėl pasaulis ir žmogus ir visa tai, ir taip einu tolyn šio klausimo keliu, po nežinios dangum, pavargusių žingsnių, bet jei randu įsimiršimo smuklę pakely, tai linksmas per dienas naktis puotauju, kol nuobodžio tarnai rimtuoliai ir užkani vėlmi išmeta į klausimo kelius iš naujo. Atsiliepdamas geismo ritman jūsų troškulį aš nuraminsiu, meilė jums, o kentėjimas man, jūsų laimiai aš jį subrandinsiu, mano lūpose lūpom ragausit nepažįstamos vaigulio skonį. Jūs burnoj kaip gėrimo brangiausio, tirps ir skleisis lašeliai raudoni. Kai paskesit saldžiam snauduly, visų kūnų ir siela rami, mano sopolio vyną išbaigus, aš palisiu bemiegančią jūs ir suradęs kitur skausmo daigus,
vėliai tęsiu kančios žaidimus. Nauji ir negirdėti žodžiai naujame cikle. Rikiuokite soneto eilėse paradui ir pro skaitytojų tribūną eisena eikle. Praeikite, jūs mylintis poetas veda. Jums rimų sąskambių simfoninis orkestras gros, aiškaus ir lengvo ritmo melodingą maršą. Žygiuokite šauniai, jūs lydi vidury minios, save užslėpę žvilgsniai, kritikų nemaršus. Praeikit pilną aprangą su rakine gretas, kiekvieną su ryškiu charakteringų veidų, tada pasaulis jūsų tikrą paskirtį supras. Nauji ir negirdėti žodžiai aš kreipiuosi į jūs, savo pasirinkę kelią klasišką, neklaidų, mes turim užkariaut naujus poezijai plotus. Pasilgau savo mylimos dukrytės. Ji vadinasi naktis, jos plaukučiai tamsūs ant akių užkritę, kaspiniukais papuošti. Mano kambarin jinai ateina tyliai, nusiteikusi rimtai. Tėte, sako, tave be galo myliu. Tiek. Ir išskečia rankas. Matai? Pabučiavusi veidan, žiūri į mane. Staiga sušunka. Ką, skaitysi knygą man? Mylimos dukrelės nematai? Ir sumaišiusi knygas pasprunka, krykždama ir sukdamos linksmai. Kasdienybės pilkumas kaskart sunkėja. Aš naujų pasaulių išsiilgęs iš pabodusio dangaus į kitą skrieju. Bunkančių jausmų stipriau padilgint, nes gelžies baltai kaitintos grandinės, pragaro ugnis ir dievo rojus, moters meilė apsvaigimas nuolatinis, laikui bėgant virsta įpročių pilkuoju. Įdomus gyvenimas, plona viela, virš bekraštės kasdienybės ištempta. Ja pavaikščiot stengiasi visi, bet juokingai trumpą laiką nenukritę išsilaiko žmonės laimės debesy. Aš buvau visada per daug rimtas, man patiko tik vandenys gilūs, buvo siela dažnai susikrimtus, savimi ir viskuo nusivylus. Nepabūgęs gelmen pasinerti, šito niekad lengvai nepamiršiu. Iš gilių vandenų vieną kartą iškilau vėl į patį paviršių. Vėl niekingi dalykai patinka, greit sudūžtančių stiklo žaislų, ieško blizgančios akis aplinkui, vėl šiandien lengvapėdiškai myliu, nors tikrai nemeluotai turiu sielą liūdną, skausmingą ir gilę. Tavo kūną aš regiu prie jūros, vasaros vidurdienio metu, gracija ir lieknumu užbūręs, judesiu ir eismo lengvumu, primena antikinę Venerą, gimusią iš saulės ir vandens, puošdamas atsiminimų sferą. Tavo kūnas manyje gyvens ir primins man tyrą švelnią sielą, dar nesudrumsta aistros audrų, jos pasaulį paprasta ir miela, vieną saulės vasarą prie jūros, man tapai regėjimų šviesių, lengvo eismo darnumu užbūrus. Ateina jis, uždekite šviesas, tegul ugny paskęsta rūmų salės, tegul dainas beprotiškai linksmas, mergaitės kaip svajonės nerealios, dainuoja divinai aukštais balsais apie menus, jų riterių žavingus, kurie praėjo žemę žingsniais išdidžiais, kolosais jūsų atmintys sustingo. Ateina jis, vienintelis karalius, jo akyse regėti didelis sapnai ir ateities pasaulio formos idealios. Mergaitė savo kūnais puoškite jam taką, nuo žvilgsnio jo pamišę sukitės linksmai, nes jo širdis šiandien už milijardus plaka. Man, senam bendrakeleiviui, vėjas pasakoja, naktimis parimė langę, žodžiais subtiliais, mūsų keliones išpuošdamas lyg pasakoja, realybės pilkumą fantastiškais vaizdais. Aš klausau, pavargusias akis pridengęs rankomis, man patinka jo balse
žema minorinė gaida. Jis man sako, tas gyvenimas, kurį mes renkamės, varganas toksai, todėl mes mėgstam kai kada pasikelt sritin svajonių ir sapnų ir tenai pasaulio dirbtinų šviesoj rasi keletą giedresnių valandų. Mano mielas, vienišas draugė, ir tu dažnai negyvenime, fantazijoje lakioji, suraminimą, o gal ir tiesą suradai. Nėra pasaulyje ne vienų namų, nėra pasaulyje ne vienos širdies, kur mano vardas tariamas balsu tyliu galėtų liūdinčias akis džiaugsmu nušviest. Be saulėtos draugystės mano kelias pabodo nuolatinė ir grubi kova, širdis suklupusi iš naujo kelias, bet amžinai viena, aš gyvenu, šypsaus, juokauju, šaipausi iš savęs ir kito neretai, bet pažeista širdim lik kraujo, bet veidai pageltę ir įdubę, ar man padėsite juokai pamiršti realybę grubę. Garsus toreador, mirtis baisioji, gyvenimo arenui vaikšto išdidi ir pergalėm naujom kasdien triumfuoja. Jei turit pralaimėti sunkioj kovoj visi, ji rodo mums raudoną laimės karą, mes puolam ją, tarytum įsiutę gyvuliai, kol aštrų durklą į širdin suvaro, iš mūsų narso pasijuokus įžuliai. Dievam žaidimas tas žiaurus patinka, aukštai susėdę danguose aplinkui, šauniam toreador triukšmingai ploja ir gyvulių būrius kasdien naujus išleidžia per gyvenimo vartus. Te žudo juos toreador, mirtis baisioji. Kai poilsio šalies moters ieškojau žemėj, aš vergas nerimo sunkaus ir nuolatinio, ją vaizdavaus kaip versmę, kur paguoda semia klajūnai, neturi pastogės ir tėvynės. O moterys, jūs gundančios kaip miestai naktį, svaiginančių iliuzijų šviesoj paskendę, kur sielas skuba nuodėmių džiaugsmu sudegti, anapus žemės rūpesčių vargų negando, bet rytą prieš akis tuščia nurimus gatvė, šalia paniekintos moters veidai išpurtę ir sielon grįžus kaip vagis urvan vienatvė, o meilė begalinė, guodžianti, švelni, kaip pasakoj, kadais giliai paskendę turtai, taip tolima, taip nepasiekiamai toli. Ačiū, brangieji mano klausytojai, šiandien tiek, iki kitų susitikimų.